mes esame geriausi gyvenimo būdo vadybininkai arba dar kitaip tariant, koučeriai. Taip, kokie mūsų vardai, mes tai pasakysime. Ką mes darome, jūs to sužinosite. Kiek mes kainuojame, apie tai net nekalbame. Taigi, pirmiausia, mes norim prisistatyti. Šalia manęs stovi nuostabus, talentingas, tiesiog trumpai sakant, puikus, awesome, superiore. Maiklas iš Masačusetso universiteto, kur dėsto politologiją ir biomechaniką. Taip, o čia yra jaunasis mano kolega Irvingas Aidhaimeris iš Izraelio. Taip, aš esu iš Izraelio. Įsivaizduojat, ką? Štai, puikus geros nuotaikos pavyzdys. Taip, mes esame laimingi ir sėkmingi, nes sėkmė priklauso nuo laimės. Tavo lūkesčiai turi atitikti realybę. Tik tada tu būsi patenkintas. Tai yra Irvingo frazė vizitinė kortelė. Taip. Ir daug neštikėję, grįžkime prie reikalo. Mes turime labiausiai užduodamus klausimus žmonių, kurie nori jos išspręsti, bet nežino kaip. O tam esame mes. Taigi, pirmas klausimas. Ponios ir ponai, penktą vietą pasaulyje užimantis antistresinis darbe. Išradimas, kitaip tariant, aparatas ir tai yra... Maiklai, kas tai? Kas tai? Tai yra ne kas kita, o puikieji kajeno pipirai. O. Na, puikus kajeno pipirai. Taip, ir jie naudojami yra tam, kad jeigu kaimynas priešais jūs sėdintis darbe stresuoja, rėkia, šaukiant jūsų, jūs tiesiog, jam nematant, per kavos pertraukėlę įpilate šį preparatą, šios stipriuosius kajeno pipirus į jo puodelį, išmaišote ir sau ramiai sėdite ir laukite. Jisai beputodamas ir rėkdamas ant jūsų išgeria visą šitą ir jo streso taikinys pasikeičia. Nuo jūsų persikelia į jo degančią gerklę ir jisai bėga gerti šaltą vandenį. Taip, paskui jau didžioji ausis ir visa kita. Taip. Kaip sako, jeigu patrinti katilų užpakalį garstyčiamis, tai gali patrinti kajeno pipirais, kaip sakant kolegai, kad nestresintų tavęs. Ar ne? Žinoma. Dar be to yra labai labai geras dalykas. Kajeno pipirai, jeigu jos paskleidus ore, sukelia čiaudulį. O kas, jeigu ne čiaudulys taip, ir sustabdo mūsų širdį tą akimirką? Nes ne paslaptis, kad čiaudulyje yra mažytė dalis orgazmo. Taip. O orgazmas yra mažoji mirtis. O kaip tu gali miręs stresuoti? Taip. Niekai. Taigi čiaudėkite. Orgazmas ir stresas yra nesuderinami dalykai ir tam jums padės kajeno pipirai. Taip, o dabar Maiklas pristatys... Štai, iškart, komplektas. Komplektas. Antistresinis komplektas. Sveikata. Aš turėjau du orgazmus ką tik. Taip. Matote, štai Irvingas už tai ir niekada nestresuoja. Mes Izraelį dažnai šiaudom. Gerai. O dabar yra puikus išradimas, kurį išrado kanadiečiai. Taip. Ir tai yra volelis. Baltas volelis. O čia yra spalvota sveikataitė. Į sveikatą, Maiklai. Trečias, aš galingas. Taigi, ir jis yra naudojamas tam, kad jeigu aš stresuoju, taip. Aš labai blaškausi ir tiesiog, va čia yra mano darbo stalas, aš susikoncentruoju į vieną veiksmą, kuris vadinasi stalas ranka. Ir pradedu įsivaizduojamai dažyti stalą, tai mane nuramina, aš užsimerkiu. Čia turi padėti tavo kolega. Palaikykite ir aš... Nusiraminu, giliai kvepuoju, dažau rūdą stalą, niekam neįdomu ir staiga, kai užsimastau, kolega man padeda ir aš skaičiuoju iki trijų, atsimerkiu ir stalas tikrai nudažytas puikiomis spalvomis, kurios ramina ir tai padeda išvengti streso. Taip, iš tikrųjų, dar stresą galima sumažinti labai paprastai. Kas erzina mus, kas mus stresina? Darbe, ar ne? Tai yra aplinka. Arba darbas, kurio mes nesugebam įveikti laiku, bet reikia padaryti spaudimai, terminai ir visa kita. Dėl to galima visą laiką užsirišti akis. Žinant, užsirišus akis, dinksta vienas iš elementų mūsų, kaip sakant, dimensijų, ne? Taip. Matymas. Taip. O kai matymas dingsta, mes viską nustojame vertinti tiesmukiškai akimis. Dėl to su aštrėja klausa.
suaštrėja kvapas, suaštrėja skonis, suaštrėja intuicija. Šeštasis jau. Gali nugrimsti netgi į savo vaikystę, kur tikrai nebuvo streso. O šitas netgi dar maskavimui reikalingas daiktas padės padaryti tokį dalyką, aš jį pademonstruosiu. Jeigu jūs štai bėgate nuo streso ir sėdite prie savo darbo stalo, jūsų kolegos juk tai pastebės ir sakys, ką tu čia veiki, ką tu čia dar darai. Tam padės šis volelis, kurį jūs uždedate taip ir čia yra savotiškas pasislėpimas. Arba dar galite įsivaizduoti, kad jūs nardote. Tai štai. Snorklinat. O kur geriau nusiima stresas, jei ne po vandeniu, pasnorklinus? Prašau. Taip, puiku. Dar taip pat galima čiupinėti šitą dalyką. Kaip mažą žiurkiuką. Arba katinėlį. Arba jūrkiaulytę. Taip. Ir taip sakant, nieks net neturės įtarimo. Sakys, o, namuose remontą dar kažką. O tu, taip sakant, iš vidinės kišenės išsitraukiai ir pasau čiupinėjai. Čiupinėjimas mažina stresą. Mūsų mėlyjeji, mūsų užsakovai, mažina čiupinėjimą stresą. Jeigu neturite pinigų, katytei, murkliukui ar dar kažkam tai gyvūnėliui, nusipirkite volelį. Jis čiupinėti mielas, o ir nebrangus. Ir jo labiau jums nereikia. Ir nekakoja į kraiką. Taip, nereikia šerti, vedžioti į lauką. Taigi, pereikime prie antro klausimo. Antrasis klausimas. Mes žinome, kiek mes daug laiko praleidžiame darbe, prie kompiuterių, po to, kiek turime darbo namuose. Mes pamirštame savo asmeninį gyvenimą, savo džiaugsmą, savo erosą, savo gyvenimą. Taigi, pradėkime. Kaip susirasti antrą pusę? Ogi labai paprastai, naudokitės štai šiuo išradimu. Tai yra graikinis riešutas. Tiesiog, eikite per ofisą ir visoms kitos lyties atstovėms arba atstovams, jeigu esate kitos lyties atstovė, duokite šį riešutą, prašydami jį sutraiškyti. Šis riešutas yra labai kietas ir aš galiu pasakyti, kad niekas jo nesutraiškis. Bet taip susipažinsite su daugybe žmonių ir šis riešutas tai bus tik tai pretekstas pradėti kalbą. Ir tiesiog kol kažkas kitas jį laužo, nesiseka, jūs klausite, kaip darbe, ką veiksi savaitgalį? Ai, nieko, ta prasme, aš... Aš kaip tik irgi kažkaip vat, turiu du bilietus į futbolą, bet... Labai gerai, dar taipogi šitas riešutas turi labai aiškę užuominą angliškai. Tai yra nuts. Taigi, kitas dalykas, kuris padės jums susirasti antrąją pusę, tai yra štai tokia graži meškutė. Meškutė. Na, jūs, na, ką čia be daug žodžiau? Jūs tiesiog padovanokite antrąjį pusę, kurį esate arba kurią esate nusižiūrėjęs. Tai šį gražų dalyką. Tai yra labai aiški užuomina apie vaikus. Ir labai aiški užuomina apie švelnumą. Jūs viską suprasite iš pirmos reakcijos. Jeigu jūs jau padovanojate ir būna tai toks garsas. O, kaip miela. Tai reiškia, kad nieko nebus. Garsas turi būti toks. O, kaip fainai. Čia dar yra vidinis variantas. Bet štai toks garsas reiškia, kad jūs tikrai pakabinote savo mylimai. Wow, kaip gražu! Štai, paprastas meškiukė, o pasirodo kaip gražu. Ir kitas dalykas, kurį mums atsiuntė mūsų seni partneriai iš Jugoslavijos, tai yra atsiskleidęs tarpininkas. Wow! Yes! Kas tai yra tarpininkas ir kas yra atsiskleidęs? Žino visi tie, kurie turi reikalų su antraja puse. Tai yra žmogus, kuris turi supažindinti jūsų įsimylėjusiuoju objektu. Tai yra tarpininkas, kuris turi būti atsiskleidęs ir atskleisti geriausias jūsų savybės jūsų nusižiūrėtam objektui. Tiesiog paprašykite savo kolegos, kad jis jūs jums patinkančiam asmeniui pristatytų pačiomis geriausiomis, pačiomis įmantriausiomis ir puikiausiomis žmogiškomis savybėmis. Ir jums nereiks šito daryti, o įspūdis bus padarytas atsiskleidusio tarpininko pagalba. Taip. Kitas dalykas yra dalykas, kuris yra gėdingas. Tai yra dalykas, štai, pirštinė be pirštų. Na. Ažūrinė pirštinė be pirštų.
Ji tikrai jums padės susirasti antrą pusę. Tikrai. Kitas dalykas, kurį mums atsiuntė mūsų senas kolega. O taip. Kirilas Burkantas. Taip. Iš kur? Jisaigi iš Ispanijos. Iš Ispanijos. Taip. Emigrantas išemigravo į Ispaniją. Ir tai yra didžioji knyga. O visi žino, kad didžioji knyga yra Kama Sutra. Dėl to... Mokėkite visas jos pozas. Visus skyrius, poskyrius. Ir cituokite, cituokite žmogui, kuriam norite padaryti taip. Įspūdį. Na, koks žmogus iš tikrųjų? Dabar yra toks metas, kai visi skuba, ar ne? Visi skuba. Na, o tantrinis seksas, visi pavyzdžiui. Gali trukti iki... Savaitę laiko, tu gali vien tik žiūrėti savo partnerį. Taip. Taigi, didžioji knyga yra raktas į jūsų mylimojo širdį. Ir ne tik į širdį. Šiandien mes buvome su jumis skaitmeninėme formate, tačiau... Gegužės 13 dieną mes su jumis susitiksime gyvai ir tai padarysime šiuose miestuose Klaipėdoje, Vilniuje ir Kaune. Nes būtent gegužės 13 dieną vyks tarptautiniai buhalterių dienai skirta konferencija. Taigi, Vilnius, Kaunas, Klaipėda, buhalteriai, susitiksime gegužės 13! Ho! Bye!